Tokius nuostabius meno šedevrus ant merginų nagučių kūrė Gabrielė. Meno mokyklą baigusi mergina šiandien džiaugiasi mylima veikla. Tačiau visas Gabrielės gyvenimas nebuvo rožėmis klotas. Mergina didžiąją dalį vaikystės praleido globos namuose, iškentė daug sunkumų. Gabrielė sako, kad visi sunkumai jai gyvenime išėjo į naudą, nes šiandien ji laiminga. Mano mama labai turėjo didelių problemų su alkoholiu ir jinai pasirinko ne mus, o vyrą, su kuriuo jinai tuo metu draugavo. Jai turbūt buvo svarbiau. Ir vieną dieną tiesiog grįžo močiutė iš turgelio ir rado mus visus apsiverkusius ir klausė, kas nutiko. Ir mes visi, sakom, mūsų mama paliko ir pasakė, kad daugiau nebegrįš. Tada tiesiog močiutė negalėjo mūsų auginti, paimus jai neleido, mūsų pasiėmė sesuo. Pas sesers irgi nebuvo labai tobulos sąlygos gyvent. Į mokyklą eidavom nepavalgę, neprengti, nesušukuoti. Ir mano klasės auklėtoja antroji klasėj pamatė, nes atėjom labai sušalę, apsiverkę, liūdni. Ir ta diena buvo tokia lemtinga, nes jinai mus parvežė namo ir paskambino į vaikų teisės ir sakė, vaikai, susikraukit daiktus. Susikrovėm ir mus tada išvežė visus tris. Turiu dar du brolius, vieną sesę, sesuo jau buvo pilnametė ir verkiam, atrodo blogai buvo pas tą sesę, bet kai atsidūrėm tenai, mes nenorėjom jos paleisti. Tai buvo labai skausmingas išsiskyrimas. Sesuo lankydavo mus ten tuose vaikų namuose, mama nekarto nebuvo atėjus pasižiūrėti, kaip mes gyvenam. Pradžioje mes bėgdavom iš tų vaikų namų, kad pamatyt mamą. Kiek matydavom, tai mama būdavo girta. Tiesiog stalas visas buvo nukrautas buteliais. Ir mes tiesiog turėjom tą tokią dar vaikišką mamą į meilę. Dar nesuvokėm, kad tiesiog per ją mes atsidūrėm tose vaikų namuose. Bet iš kitos pusės, jeigu ne mama ir ne vaikų namai, aš šiuo metu čia nebūčiau. Gabrielė sako, kad visus sunkumus padėjo ištverti šalia esantys geri žmonės. Aš nepasakyčiau, kad man buvo labai lengva, nes kai išeini iš vaikų namų, tai išeini tiesiog plikas basas, tau nieko neduoda. Ir tai auklėtojas paslapčia davė striukę, batus, kažkokių rubelių, kad išėjęs turėtum. Dabar tebe turiu vaikiną, kuris man labai daug padėjo. Aš išėjau į tą gimnazijos baraką ir jisai man veždavo maišais maisto iš kaimo. Jo mama netgi stumdavo lauk iš namų, sako, važiuok pas Gabrielę, padėk jai. Ir aš tiesiog negaliu patikėti, kad yra tokių žmonių, kurie tiesiog aukojasi dėl kito. Nežinau, dėl jo aš tiesiog ištvėriau visus tos sunkumus. Atvažiavus ten pas jo, pamačiau, kaip gyvena šeimoje, nes aš tėčio neturėjau, niekada nemačiau. Tai man buvo labai keista matyti šeimą, kuri ten be galo gražiai bendravo. Norėjau savo gyvenimą paversti tokį, kad aš negailėčiau dėl nieko, kad mano vaikai kada nors ateityje būtų mylimi. Pirmam gyvenimui barakė aš viską turėjau. Ir mano kūma irgi padėjo, draugai gimtadieniui visą laiką dovanodavo ne kokius telefonus ten į sporto salės ar dar kažkur, o tiesiog indus, šaukštus, tie materialūs dalykai, tai va tik pat dabar ir yra, ką gavau iš visų žmonių. Mano draugė geriausia Ieva turbūt yra mano didžiausia laimė ir man tiesiog yra nuostabu, kad yra tokių žmonių ir aš esu labai laiminga, kad ją turiu. Gabrielė šiuo metu ypač džiaugiasi, kad gali dirbti mylimą darbą ir lakuoti merginoms nagučius su ypatingais piešinėliais. Mergina sako, kad jai svarbiausia, kad klientės išeina su šypsena.
Aš esu baigus meno mokyklą, dailės skyrių. Visą laik paišydavo ant popieriaus, drobių. Ir kažkaip draugė susipirko tas visus lakus. Ir lakuodavo man ir draugėm. Ir aš galvoju, kažkaip, kodėl man to nepadarius. Nu, investavau ten, susipirkau viską ir lakau tai savo draugėm. Lemtinga diena buvo, kai tiesiog atėjo viena mergina ir sako, ar tu matai tai kaip savo svajonių darbą? Ir ar tu nori, kad žmonės apie tave žinotų? Ir aš iš pradžių galvojau, kad nu, ar man to reikia, ar tai yra vertingas dalykas. Labai ilgai svarščiau šitą dalyką ir priėmiau tą sprendimą, kad taip, aš noriu. Ir aš neturiu ko prarasti, jeigu ir nepavyktų. Sutikau su tą idėją ir va, pradėjau rašyti merginus per Instagramą, kad labai gražu ir norim pas tave užsirašyti, gal turi vietų. Ir nu, taip po vieną, po du ir pradėjo eiti. Tai man labai smagu, kad mato mano darbus ir įvertina.